keliaujame į Kauną, kur sveikinuosi su Lietuvos sveikatos mokslo universiteto veterinarijos fakulteto profesoriumi Arūnu Stankevičiumi. Labą dieną, profesoriau. Labą dieną. Žinome, kad Danijos ūkiuose aptikus pavojingą koronaviruso mutaciją nuspręsta išnaikinti visas šalyje veistas audines, kailinius gyvūnus. Profesoriau, ar Lietuvoje taip pat tam tikri ūkiai, tam tikros gyvūnų rūšys yra tiriamos ir aiškinamasi, ar tie gyvūnai neserga COVID-19, o juo labiau, ar tas virusas tose organizmuose, tose gyvybės rūšyse nemutuoja? Lietuvoje kol kas, kiek man žinoma, tokie tyrimai netliekami, dėl to, kad nebuvo informacijos, kad tolikos protrūkių auginių. Tai, bet į Danijos situaciją, pirmiausių metų mes turėsim pradėti šito tyrimus su sąlygai, jeigu gausim. Dabar dar norėčiau jūs, kaip sakant, truputį pataisyti, ne Danijos audinių ūkiuose problema, su identifikuota mutacija arba tas virusas, kuris truputį skiriasi nuo normalių COVID padarimų, kurios paplitė žmonių populiacijai. Tas mutavęs virusas pateko iš šaltinių ūkių į žmonių bendruomenės ir ten sukėlė jau tą tipinę COVID infekciją. Tyriant tokius žmonės ir buvo nustatytos reikšmingos, nereikšmingos, bet sakysim, truputį kitokios mutacijos viruso, negu tai anksčiau buvo žinoma iki šių tyrimų. Tai va toks yra, tokia yra situacija. Lietuvoje kol kas nėra problemų, bent jau registruojama audinių ūkiuose. O mes žinom, kad audinės, reiškia, imlios COVID-19 virusui ir taip pat katės, šunys, dar liūtai. Tai vat maždaug tokia, sakysim, situacija gyvūnų tarpė su šita infekcija. Bet žmonės gali užkrėsti audinės, o dabar atsitiko priešingai. Užsikrėtusios audinės perdavė virusą audinės prižiūrintiems asmenims. Ir tokiu atveju mes turim 12, kur buvo nustatytas mutavęs, reiškia, tam tikroje vietoje, tam tikra mutacija šito viruso. Profesoriau, jūs pats paminėjote, katės, šunys, liūtai, tos pačios audinės, katės ir šunys gyvena arti žmogaus. Tikėtina, gali galbūt gauti COVID-19, bet galbūt taip pat gali jau ir užkrėsti. Ar čia reikėtų atkreipti į tai dėmesį ir galbūt viso pasaulio mokslininkai tiria taip arti žmogaus gyvenančius gyvūnus? Esant dabartiniai situacijai, dar truputį gal iki gyvūnų nėra taip prieita, nes vis dėlto gan sudėtinga situacija yra žmonių tarpe. Bet aš manau, kad tai neišvengiama ir kompanijos gyvūnai taip pat artimai kontaktuodami su sergančiais žmonėm, jie gali užsikrėsti ir tas yra fiksuota. Mokslinėse publikacijose, sakysim, yra pateikta informacija apie kačių susirgymus, šunų susirgymus. Šunys truputį lengviau serga, tačiau katės, joms pasireiškia respiratoriniai, reiškia požymiai ir būdingi, vat kaip ir žmonėms labai panašus. Tai va tokia yra situacija gyvūnų tarpe. Profesoriau, normalu, kad virusai mutuoja, todėl jie ir yra gyvi organizmai. Ar gali virusas mutuoti taip, kad tarkim bus pavojingas audiniai, bus pavojingas šuniui ar katei, bet ypač kai jisai mutuoja jo organizme, bet nebus pavojingas žmogui? Kad virusai mutuoja, tai čia yra normalus dalykas, nes jie turi prisitaikyti išgyventi labai sudėtingom sąlygom. Jie nuolatos patiria gyvūnų ar žmonių imuninės sistemos selektyvinį tą spaudimą. Jiems reikia prisitaikyti, patekti į ląstelę taikinį. Ir imuninė sistema bando juos sukontroliuoti. Ir aišku, kad tie pokyčiai vyksta natūraliai. Ir tai yra normali viruso evoliucija. Ir RNR virusai, šitie ribonukleinę rūgštį turintys virusai, kaip COVID-19, jisai, kaip sakant, nėra labai stipriai mutuojantis, kaip sakysim, kitokia, kaip, tarkim, gripo virusas. Taip, kad tai yra normalu ir dar noriu pasakyti, kad dabartinė
Ta naujojo COVID-19, sąlyginai naujojo COVID-19 viruso mutacija įvyko tokiam taip vadinamam S baltymo regione. Tai kitaip sakant, reiškia, S baltymas yra atsakingas už viruso įsiskverbimą į ląstelę taikinį. Tai vat už tai čia tokia, sakysim, mokslininkų bendruomenė reakcija buvo, bet tai dar nieko nepasako. Mes dabar tik tais remiamės, sakysim, keliam hipotezes, bet nesivadovaujam faktais ir tyrimų rezultatais. Todėl reikia truputį palaukti, nes dabar tai tik tais yra, kaip sakant, spėliojimai. Ar tu žinai, ar tu manai? Tai mes dabar tokiai situacijai, kad mes nežinom, bet manom, kad galėtų būti taip ir taip. Ir dar, profesoriau, labai trumpai, pavyzdžiui, paukščiai arba kitos laisvai migruojančios gyvūnų rūšys. Tai keltų labai didelį nerimą matyti dėl jų judrumo. Ar čia pasaulis gali būti ramesnis, kad ne, COVID-19 nėra, tarkim, pavojinga paukščiam ir juo labiau iš jų nepereina žmogui? Kol kas tokių duomenų nėra ir sakysim, mokslinėse publikacijose nėra, kad būtent tas mechaninis būtų toks tiesioginis pernešimas ir būtų įrodyta. Todėl šiam momentui galim pasakyti, kad paukščiai COVID-19, sakysim, nevaidina labai reikšmingo vaidmens. Galbūt kažkas paaiškės truputį vėliau, bet šiam momentui galim, kaip sakant, apie paukščius negalvoti. Aš dėkuoju Jums, Lietuvos sveikatos mokslo universiteto veterinarijos fakulteto profesorius Arūnas Stankevičius buvo su mumis, aptarėme nerimą keliančią situaciją Danijoje, kuomet nutarta išnaikinti visas šalyje audinių ūkiuose auginamas audines dėl COVID-19 galimos mutacijos. Dabar šią valandą tiek pokalbių, po kelių akimirkų Ignas Andriukevičius ir naujausia dienos informacija.